Nes, žinai, jos nevoks niekas dėl suprantamų priežasčių, žinai, tos mašinos. Gerai. Sveiki, mėlyje, įsijungi šitą nuostabų kanalą. Šiandien studija žmogus, apie kurį Lietuvoje visi turi nuomonę. Andrius Užkalnis. Labas. Labas. Bet yra dalykų, dėl kurių mes su Andriumi visą laiką sutarėm, bet kai ko aš iki šiol nesuprantu ir mes tą šiandien išsiaiškinsim. Noriu pradėti nuo sąvokos. Sniego paukščiai. Žinai, kas tai yra? Ne. Skamba kaip ornitologija, ne? Bet iš tiesų tai yra behaviorizmo sritis. Aš ją išgirdau 99 metais iš žmonių, kurie važiuodavo visada žiemą į Bahamų salas. Ir ten žemodavo, nepriklausomai nuo socialinio statuso, ten visokie kitokie žmonės rinkosi. Ir aš, na, mane irgi traukė į pietus, kai atvėsta. Ir aš kažkodėl maniau, kad tu toksai irgi tapai. Bet panašu, kad ne, tu lieki Lietuvoje šią žiemą ir ką tu dabar čia veiksi? Aš, pirmiausia, tai aš turiu savo laidą per vieną iš Lietuvos televizijos kanalų, tai dėl tų filmavimų man yra patogiau būti čia. Bus faina prisiminti, kaip Lietuvoje žmonės išgyvena šaltų metų laiku, todėl kad aš dabar man sunku prisiminti, bet man atrodo, kokius 6 metus nežiemojau Lietuvoje iš eilės. Tai tu toksai, na, jau be užsimesgantis sniego paukštis, ar gali truputį papasakoti apie apskritai tą idėją? Tai yra silpnumo išraiška, ar čia gudrumo kažkokio patirties gyvenimiškos, kad na, tu nenori va šito viso matyti tamsos, šalčio ar dar kažko? Ne, čia todėl, kad galėjau. Žinai, man buvo kažkada tai aš perskaičiau apie Tadą Karosą, vieno žinomo pizzerijų tinklo Lietuvoje įkūrėją ir savininką, kad jisai vieną žiemą praleido berods Buenos Airese, kitą žiemą Kalifornijoje. Ir aš pagalvojau, kaip fainai turėtų būti, ta prasme, paimti ir persikelti į fainas vietas, bet paskui pagalvojau, kad reikia tikriausiai turėti tiek daug pinigų. Paskui Jurga Baltrukonytė ir Algis Kriščiūnas tą patį padarė. Ir aš pagalvojau, nu, jeigu jie gali, tai ir aš bent jau galiu pabandyti. Ir paskui iš to tikriausiai išėjo įprotis. Bet labiausiai tai, aš nemanau, kad bėgimas nuo šalčio yra pagrindinis dalykas. Jo labiau, kad aš to šalčio labai pasilgdavau, kai aš Anglijoje gyvenau 16 metų su puse. Ten žiemos tokios besniegės, ypatingai pietų Anglijai. Ir man tas šaltis nėra ypatingai baisu, bet man labai patinka keisti aplinką ir man labai patinka būti tenai, kur manęs nelabai pažįsta. Ir ką tu sužinai apie save, ar tu sužinai apie aplinką ir apskritai tie 6 metai be žiemos kažką tau paliko pakeitė, tu dabar tai visą laiką darysi, kai galėsi, ar ne? Aš tikriausiai tai visą laiką darysiu, todėl kad tai prisigeri naujų idėjų, prisigeri pastebėjimų visą laiką, kaip gyvena kiti žmonės, kaip žmonės gyvena, nes pabūdamas jau kelis mėnesius tu esi nebe turistas. Todėl kad pamažu pradedi vaikšto į tas pačias parduotuves, kur žmonės vaikšto, net susipažįsti su tokiais žmonėm kaip santechnika arba ten vietinis veterinaras šuniukams arba dar kiti panašus dalykai ir pradedi pamažu jausti. Užsimesga kažkokiu tai pažinčių, su žmonėm pradedi bendrauti, ten Amerikoje pradeda ypatingai entuziastingai kviesti į visokias šventes. Kitose šalyse gal ne taip, bet vis tiek pradedi truputėlį matyti tą kitą šalį kitaip ir mano pagrindinis darbas yra net nerašymas, o galvojimas apie ką rašysiu. Tai tam galvojimui susidėliot, vat man šito ir reikia. Gal net šiek tiek laiką jį apgauti, nes tas buvimas kitur ir tarsi pradėti gyventi kitų žmonių gyvenimą, kito Andriaus Užkalnio, kuris būtų buvęs toks pat. Jo, nesideda prie senėjimo. Ta prasme, tai atsiskaičiuoja. Žinai, kaip jeigu mes galėtumėm keliauti šviesos greičiu, tai apskritai galėtumėm ištempti tą. Arba kaip narystės sporto klube stabdymas, žinai, tu grįžti, o narystė toliau tęsiasi, tai tu galvoji išvažiavęs. Taip, lyg ir dirbi. O kur lengviausia buvo visgi pritapti, nes aš kaip suprantu, ne ta pati vieta, ne, kaip metai iš metų, o kažkur vis tai šiandien, tai ten, ne? Daugiausia būdavom Kalifornijoje, paskui per COVID-ą nustojom tenai važinėti, todėl kad be to turėjom 2 šunis, vienas iš jų
turėjo ir tebe turi tam tikrų sveikatos rūpesčių ir pasidarė taip, kad geriau buvo keliauti automobiliu. Ir tada pagrindinė vieta pasidarė Italija, iš tikrųjų. Hmm. Italija, galbūt labiau pietų Italija, bet ne tik. Sicilija. Italija man dar turi kitą patrauklumą, nes aš kalbu itališkai ir kalbu ir skaitau ir susišneku, sakykime taip, advancintų būtinių lygių. O pasijusti namie tai lengviausia Amerikoje tikriausiai. Kalifornija, absoliučiai, pasijunti iš karto. Taip, tu ten neturi ten darbo, tu turi darbus, kuriuos dirbi savo reikalus, savo rašymus, ten mano žurnalo leidybą ar dar kitus dalykus, bet ten didesnė pusė žmonių taip ir gyveno. Tai tu niekuo nesiskiri. Ir dar man kas ypatingai patikdavo, tai, kad Amerikoje nieko nestebina tavo gyvenimo būdą, ypatingai Pietų Kalifornijoje nieko nestebina, nes vis dėlto Italijoje, tai pavyzdžiui, yra, nu, o kaip čia taip, jūs taip ilgam, čia tokios ilgos, kur čia atostogos, nu, sakai, čia ne atostogos, čia tas vadinamas darbo laikas, kurį tu praleidi, tiesiog kitoje geografinėje lokacijoje. Man geriausias įspūdis buvo, įdomiausias toksai dalykas buvo Austrijoje. Vienam miestelį prie Čekijos Austrijos sienos, tai vadinasi Herrenbaumgarten. Ir mes visą laiką tenai sustodavom vienai nakčiai pakeliui į Italiją. Ir kokį jau gal trečią ar ketvirtą kartą tenai apsistojus, mes, reiškia, ten nuvažiuojam, paskui po kelių mėnesių, ar ten šešių, ar devynių mėnesių vėl sustojom, jau važiuodami atgal. Ir vieną kartą ten ta šeimininkė to viešbutėlio paklausė nedrąsiai, sako, jūs turit namus. Va, tai, sakiau, turim. Namus užkalnis turi. Ir kai grįžta į Lietuvą, randa turbūt, na, daug žmonių, kurie pažįsta. Ir aš esu neiš vieno jų girdėjęs, sakant, kad užkalnis Valatka ir Ramanauskas yra naujosios patyčių kultūros Lietuvoje tėvai įkūrėjai. Ar tu sutinki su tokiu titulu, kad prisidėjai prie tos kultūros suklestėjimo Lietuvoje? Galbūt neprotinga gintis, juo labiau, kad ta percepcija ir jinai ir yra tikrovė, todėl kad, na, ta, jeigu mes kalbėsim taip patyčių kultūra, aš galėčiau gintis ir sakyti, kad čia yra ne patyčios, o čia yra ironija, ar čia yra sarkazmas, ar čia yra pelnyta kritika arba dar kažkas, bet jeigu žmonės taip nori vadinti taip, tikriausiai taip ir buvo. Aš manau, kad Rimvydas Valatka visada rašė pakankamai aštriai, tikrai labai aštriai rašė. Pradėjau rašyti, mano pirmieji tokie rašymai dažni apžvalginiai buvo būtent Lietuvos ryte, kai Rimvydas buvo internetinio portalo redaktorius ir vyriausio redaktoriaus pavaduotojas. Ir tikriausiai aš tą rašymo anglišką stilių negailestingą tokį aš atsivežiau su savim, todėl kad tai buvo tai, kaip aš mokiausi rašyti ir kur aš mokiausi rašyti, nes jeigu nori rašyti kažkaip tai reikia labai daug taip rašančiųjų perskaityti. Daugelis žmonių, pavyzdžiui, neįsivaizduoja, kad jų mėgstamas Jeremy Clarksonas, Top Gear laida, dar turi be galo populiarią, bent jau turėjo, man atrodo, anksčiau Sunday Times'e savo skiltį, už kurią buvo nekartą tampytas po angliškus ekvivalentus etikos komisijų. Press Complaints Commission vadinasi tas dalykas. Jų buvo vienas skandalingiausių pareiškimų, jų buvo taip užknise. Nuolatiniai Londono tvarkymai ir rausimai, nes Londone yra tokia specifika. Tie rangovai, jie pradeda vienu metu tvarkyti daug gatvių, viską aptveria, eismą sujudina, bet niekas nevyksta. Ir jisai parašė, kad jisai norėtų, šiaip adekvati bausmė būtų, jeigu tuos, kurie taip daro, tai yra tuos rangovus, galėtų ten pat gatvę ir sušaudyti, stebint jų vaikams ir šeimoms.
Daug, daug buvo pakeltų antakių ir, ir, ir daug šimtų buvo nusiskundimų dėl to. Gal galia jį ištrinkė iš visur, kur įmanoma, nes matyt, net ir jo tautiečiams tas humoras pasirodė per daug arkliškas. Na, man atrodo, per daug ką pašukavo prieš plauką. Mm. Tai, gerbėmė, mes studijoje galimai turime asmenį, kuris Lietuvą importavo nelegaliai, va šitą iškrypusių Galbijono salų gyventojų humoro jausmą, sužalojo tūkstančių sielų ir aš atsimenu mūsų pokalbį kaip redaktoriaus ir autoriaus kažkokiam tai restorane ir aš klausiau, ar tu apskritai pasiekiai, ko nors, va, 10 metų šitaip skalbdamas visus nelaimingus migrantus ir... Aš ne 10 metų skalbiau, aš trumpiau skalbiau tikriausiai. Gerai, aš dramatizuoju, žinai, kai žmonės su amžiumi, jie pradeda didinti, ilginti tarpą, bet aš kitaip norėjau pasukti truputį, kad yra aštrių žmonių, tai čia dabar nieko naujo iš tiesų, bet yra ir daug jautrių, ir dabar mes turim tokią situaciją, kai... Pagaunamas yra bet koks įdomesnis žodis, jis yra išvoliojamas toksai klikbaitų, reiškia, miltuose, pačirškinamas skandalo aliejuje ir pateikiamas štai jums, gerbimieji, situaciją ir vertinkite po visų mitių, ten, po visų tų teisingų įvykių, kurie pakeitė iš esmės žmonių požiūrį į tai, kas yra beširdiška, kas yra jautru, kas yra juokinga. Ir štai ministras vyras įžeidžia mokytojus, ne? Premjerė įžeidė Širinskienę. Net Žemaitaitį kažkas sugebėjo įžeisti, reiškia. Tai kas čia mums darosi? Ar mes dabar jau esam tokiam tolerancijos nepakantumo lygyje, kad nebegalim rimčiau pajokauti, ar visgi atvirkščiai, kaip tik judami tą pusę, kad visi dabar įžeidinės visus? Man atrodo, ir gal ne visi sutiks su mano teorija, bet man atrodo, kad dabar, kai viešoje erdvė ir tos tribūnos pasidarė labai prieinamos. Tai yra anksčiau, kad galėtum viešai pasireikšti, tai turėjai būti televizijoje, radijoje arba spaudoje. Tada tu turėjai, taip, tu turėjai tribūną ir galėjai kažkaip pasireikšti. Arba ten, sakykime, aukštosios mokyklos dėstytojas ar panašiai. Dabar tai pasidarė prieinama absoliučiai visiems. Ir todėl... žmonėms pasidarė sunkiau aktualizuotis. Žmonėms pasidarė sunkiau būti pastebimiams. O būti sužeistam ir rodyti stigmas ant delnų arba rodyti savo bėdas ir tragedijas yra vienas iš aktualizavimosi būdų. Mes visi norim būti pastebimi. Daugelis žmonių tai yra, ko gero, greičiausias būdas. Tai prasidėjo, ko gero, nuo teigiamos pusės, kad žmonės pradėjo, pavyzdžiui, atvirai kalbėti apie savo emocinės ir psichinės problemas. Tai pasidarė nebe toks tabu, kaip buvo anksčiau. Paskui tai peraugo tikriausiai į kai kurių žmonių bandymą pasijusti reikšmingais ir svarbiais. Nes jeigu aš paskelbiu, kad mane įžeidė viešai arba dar įžeidė mane kažkas tai labai žinomas, nu, sakykime, žinomesnis žmogus už mane, tai aš automatiškai tame žinomume, tam 15 minučių šlovės, kilstelios ties tuo iki to įžeidėjo lygio. Nesvarbu, kad aš esu aukos vaidmenyje, bet aš vis tiek kažkiek tai kilstelios ir aktualizuojus. Man taip iš tikrųjų atrodo. Atsirado netgi toks dalykas apie tai esu pasakojęs ir kalbėjęs, atsirado madingi asmenybės sutrikimai ir psichinės ir emocinės būklės. Pavyzdžiui, daugelis žmonių, kurie anksčiau apie save kalbėdavo kaip apie išsiblaškiusius, nevaldančius dėmesio, nepareigingus arba impulsyviai bjaurius su kitais žmonėm, nejautrius, stokojančius empatijos. Jie apie tai šnekėdavo tokiais aplinkybiniais dalykais. Dabar jie dažnai sako, kad čia yra man ADHD, tai yra dėmesio deficito ir hiperaktyvumo sindromas. Nepriklausomai nuo to, ar jisai buvo diagnozuotas ar nebuvo. Ir tikrai žmonių besiskelbiančių, kad jie tai turi, yra žymiai daugiau negu specialistų, kurie Lietuvoje yra ir geba tą diagnozuoti. Ir aš nesakau, aš nebandau trivializuoti žmonių emocinių būklių ir sunkumų. Tačiau jeigu jūs pakalbėsite su psichiatrais, psichoterapeutais Lietuvoje,
jam pasakys, kad labai dažnai yra tokių situacijų, kai ateina jaunimas ir prašo patvirtinti jam diagnozę, kurie jau jie patys sau nusistatė iš Instagramo, iš TikToko ir kitų panašių dalykų. Ir tai labai labai primena tai, kas vykdavo prieš kelis dešimtmečius, kai pensinio amžiaus žmonės ateidavo į polikliniką pas savo gydantį, pas savo šeimos, arba kaip tada vadinasi, apylinkės gydytoją, su iškarpomis žurnalų apie sveikatą. Ir gydytojai pateikdavo, to gydytojai reikėdavo tik tam, kad išrašytų tuos vaistus, kuriuos pacientas pasakys, nes jau jisai visą savo, visus namų darbus būna atlikęs. Nieko naujo pasaulio, kaip sakoma, diagnozavaisi pagal Google, tai gydykis pagal YouTube. Taip, taip. Ir nieko neklausi čia GDP, nes jis iškart pasako, aš tau apie sveikatą gal nepatarsiu, tik tai kontekstą parodysiu. Ir ką sakai, iš tiesų labai įdomu, nes turbūt galima priskirti dar tokių reiškinių kaip indigo vaikai, pavyzdžiui, ne šiaip tiesiog padykė, bet jie indigo yra ir už tai jie ten viską greuna. Tu žinai labai daug terminų, kuriuo aš nežinau, aš kažką būsiu išmokęs šitoje vaikai. O kas yra indigo vaikai? Na, tai yra vaikai, kurie, na, vat, būtent hiperaktyvus, kurie negali pasėdėti, jiems kažkas yra pasirodo genetiškai sutrikę arba kultūriškai diegta nelaiku. Kaip tariant, softas yra blogas, kurį reikia perrašyti iš tiesų. Bet klausantis tavęs man kažkaip susijungia ten tie sinapsės, dar vienas žodis, kurį norėčiau, kad išmoktum po šitos laidos, tai kad žmonės na, gavo puikų šansą įsijausti į aukos vaidmenį. Nes būti auka, kaip aš suprantu iš to, ką tu sakai, ir dar nuskriausta kažko didelio, yra labai palanku. Ir tada vat, mums, vidutinio amžiaus baltiesiems vyrams, čia vis mažiau ir mažiau vietos šitoj šalyje, aš turiu minėti Lietuvoje, bet apskritai šitoj kultūrai, nes mes nelabai kažkur galim pataikyti su aukom, nebent na, nuolat būsim pasiruošę tą priimti. Jo, žinai, tikriausiai aš taip pagalvoju, kad aš nors ir turėjau tokią vaikystę neidealę, nors mažai kas iš mūsų idealę tikriausiai turėjo, bet net iš tų dalykų, kurie buvo sunkus ar nemalonus, aš man atrodo, kad turėjau daugiau naudos negu traumų, nors kiti gal nesutiktų su tuo. Nu, plienas grūdinasi, nepalankiom sąlygom. Prieš 10 metų esi nuteistas už komentatoriaus įžeidimą. Gal žinai, kas ten buvo ir ar atgailauji, ar čia yra kažkas to? Ne, aš pirmiausia visiškai neatgailauju. Antras dalykas, teistumo jau nebeturiu. Jisai pasibaigęs ir pagal laiką, ir pagal tai, kad įžeidimo baudžiamasis straipsnis buvo dekriminalizuotas. To straipsnio jau nebėra. Ten buvo mano morališkai teisinga, bet teisiškai neleistina tikriausiai reakcija į vieno žmogaus parašymą per sausio 13 internete, kad sausio 13-osios aukos buvo beprasmės. Niekam to nereikėjo, kad šūdas ta Lietuva, kurią sukūrėm, ta prasme, viskas viso to neapsimokėjo. Aš kadangi pats esu sausio 13-osios, na, ne auka, bet įvykių aktyvus dalyvis ir žinau, kur tada buvau ir buvau Konarskio gatvėj budėjime ir vedžiau radio laidas, dalyvavau radio laidose kartu ten su Bernadeta Lukošiūte ir Alfredu Saduku, kurie buvo, ar Albertu Saduku, va dabar pamiršau, amžinąją matilsi, bet kuriuo atveju. Aš puikiai žinau, kur aš buvau ir internete tą žmogų pasiunčiau ten, kur siunčia rusų karo laivą. Žmogus tas nusprendė, jisai norėjo labai, labai ženklios piniginės kompensacijos, padavė iškėlė bylą, buvau nuteistas ir man skyrė pačią mažiausią baudą, kurią buvo tik tai mano. Beros 200 ar 300 litų buvo. Ir tu iš tos istorijos kažkokių išvadų padarėjai, pradėjai rašyti daugiau galimai, eik ten paskui laivą, ar ką, ar nieko? Ne, nu vienintelė išvada, kad buvo, kad tikrai neapsimokėjo tiek turėti rūpešių teisinių išlaidų ir visko dėl to, kad žmogus būtų
pasiūstas tenai, kuris šiaip ir pats gali tenai nueiti ir ten jau ir yra. Tuo metu buvai nematęs tokio nustabaus memo, jisai skamba angliškai, bet aš jį galiu pateikti ir lietuviškai, jeigu žmonių yra nemokančių tos kalbos, kad gyvenimas trumpas tikrai užtikrink, kad kuo daugiau laiko praleistum besiginčydamas su nepažįstamais žmonėmis internete. Toksai, na, neblogas teiginys, nes kažkas visgi mus traukia už liežuvio, už piršto, nu, vat, kad būtų teisybė, bet visgi turbūt nebūtų. Žiūrėk, neteisybės jausmas, neteisybės ir neteisingumo jausmas yra vienas stipriausių trigerių labai daugeliu žmonių. Jisai yra labai labai stiprus, jisai iš tikrųjų yra, jisai sukelia mums labai stiprią emocinę reakciją, kuri, žinai, emocijos visą laiką ateina anksčiau negu kognityvinis procesas. Taip. Ir pirmasis šūvis būna atitaisyti tą neteisingumą. Atitaisyti tą neteisingumą, kad visi žinotų tiesą. Nes neteisingumas mus labai žaidžia. Ir problema tame yra, kad atsakius emocinę reakciją, emocinį dirgiklį, teisingumas nuo to neatsistato. Neatsistato. Ir ta, turbūt įstikinė tie daugybė kūdikių, su kuriais atlikti eksperimentų švelnių, kai jie dar nemoka nei kalbėti, nei ten kažko atlikti socialaus, bet iš vieno paėmus obolį ir atidavus kitam, jisai užsiplėskia ir prirašo komentarų, už kuriuos paskui atsakyti. Taip, žinai, yra gal žiūrovai yra pastebėję, bet yra kai kurių laidų vedėjų, kurie taiko labai labai paprastą būdą, kaip sukelti šiek tiek temperatūrą studijoje. Paima pašnekovo svečio kažkokią tai citatą ir ją sąmoningai šiek tiek neteisingai interpretuoja. Tai visą laiką sukelia labai audringą reakciją, tai net ir palyginti ramų žmonės, jie pasilenkia kėdėje, jie pakyla balsas, jie pradeda ginčytis ir laidos kūrėjų požiūrį, o gerai, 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 užsivedė, ta prasme, turim emociją. Nu, tai vat aš turiu emociją, noriu paklausti tavęs apie kūrėją, kuris neseniai irgi buvo nubaustas už savo veiksmus parlamente, Olegą Šurajevą. Ką man apie jo kūrybą? Nesu didelis jo kūrybos specialistas, nu, kūryba kaip kūryba, ta prasme, yra, aš pasakyčiau, kaip komikas yra gana vidutinis, bet vėlgi, aš noriu pasakyti, man iš Lietuvoje dabar dirbančių stand-up komikų arba dirbusių neseniai, vienintelis Justinas Jankevičius atrodo kaip, nu, kaip toksai freestanding kūrėjas, kuris turi savo turinį. Aš nesakau, kad visi vagia ar perrašinėja kaip kai kurie arba, na, sakykime, liberaliai skolinasi iš angliškos arba amerikietiškos stand-up komedijos. Bet Olegu, nu, bet vėlgi aš nesu matęs labai daug. Bet kažkas tarp jūsų visgi yra, nes, na, neseniai tu tą neklaidą, bet emociją pakartoji į kartu su Tapinu pasiuntęs kažkur, kažkodėl tuos du, o kodėl ne kad, nu, kokį nors labiau nusidėjusi. Žinai, aš... Ar tikrai manai, kad tai įdomu yra? Ne, aš noriu užbaigti šitą geštalpą. Gerai, jo. Tiek Tapinas, tiek kolegas yra pasielgę taip, kaip man visiškai nepatiko ir man atrodo, tai prieštaravo mūsų susitarimui. Kažkada tai seniai Laisvės TV laidoje. Ir tai yra ne apie tai, ką jie galvoja apie mane, ar ką jie galvoja apie mano ten tam tikrus senus kažkokius tai poelgius, ar dar kažką. Tai yra apie tai, kad man atrodo su kolegomis elgiesi garbingai ta prasme, kad darai taip, kaip esi susitaręs. Ir šito dalyko neatleidau. Aišku, tai truputį dar apie tolimą praeitį, atsiprašau, senesnė truputį negu šitas. Ta, vieną gaštaltą uždarėm, kitas uždarėm, atsidarė. Nes dar baisesnė, aš turiu internete parašyta, kad Užkalnis dirbo P. Eidukevičiaus odos ir avalinės fabrike. Tai prašau man papasakot, kas buvo tas Eidukevičius ir ką tu pasiveikėjai. Pranas Eidukevičius buvo šoks tai revoliucionierius iš Lietuvos tarpukario, man atrodo, ir kuris buvo imortalizuotas
moterų ir vaikų batų fabriko pavadinime. Paskui tas fabrikas vadinosi Viktorija, aš tiesą sakant nežinau, ar jisai dar tebeveikia. Yra Jasinskio gatvė, tas Jasinskio, kur yra Jasinskio iki parduotuvė, tai čia yra vienos iš patalpų. Ta prasme, ir daugelis tų patalpų yra, kurias mes matom tam Jasinskio kompleksą. Tai yra buvusi. Kaip atrodė tas darbas batų fabrike? Matai, atsitiko ten taip, kad aš mokiausi architektūros statybos technikume. Ir paskui supratau, kad architektūra ne man ir išėjau ir pagal ano meto tvarką reikėjo baigti vidurinius mokslus vakarinėje mokykloje, tai čia Šopeno gatvėje, dabar jinai vadinasi suaugusių varpo mokykla, tada jinai tiesiog vadinosi vakarinė mokykla. Ten baigė daug žmonių iškelių, kaip, pavyzdžiui, ten Roma Zakarevičius iš Stiklių ir dar kiti žmonės. Ne su manim baigė, bet žinau, kad baigė. Ir reikėjo dirbti. Iš pradžių buvau labai naivus, pagalvojau, nu, reikia, žinai, kai tau yra 17 metų, žinai, galvoju, čia reikia ką nors tokio susigalvoti, jau boheminio. Tai nuėjau į kino studiją. Ten Antakalniai dar buvo Lietuvos kino studija. Manęs net neprileido prie kadrų skyrių, sako, iki šiol. Ir man mama, kuri buvo vyriausia dailininkė modeliuotoja tame fabrike, jinai modeliavo, kūrė batų moteriškų ir vaikiškų modelius. Jinai pasakė, tai ateik dirbti į fabriką. Žinai, nieko tau neatsitiks. Iš pradžių dirbau gal porą mėnesių, gal tris, prie konvejerio. Tai vaikiškus batukus, mano profesija buvo pašiaušėjas. Prieš klijuojant padą prie virždalio, kuris yra užmautas ant kurpalio, tą apatinę virždalio dalį reikia pašiaušti, kad geriau klijai suklijuotų liptų su padu. Tokia, vadinasi, rusiškai vadinosi vzieroška. Ir aš dirbu ten taimi batą ir tokiu ten besisukančiu. Per pamainą? Oi, labai daug šimtų, jeigu ne kelis tūkstančius. Ta prasme, labai greitai ten užima procesas, jau kaip paskui įsicinkini, tai kokias 2 sekundės tikriausiai. Ir tu tada savęs gailėjai, ar visgi tau buvo normalu? Ne, man buvo įdomu, žinai, aš prisimindavau kai kurias knygas, kurias mokiau, žinai, dar mokykloje teko skaityti ten,